draugystė prasidėjo lygiai prieš 30 metų, gegužę. Paskui vedybos, gimė dukros, augo vaikai, augom ir mes kartu. Taip tėvai su tuoktiniai asmenybė. Gal prieš savaitę Vytautas savo darbo kambarį dėliojo paskutinius planuojamos kelionės štrichus. Aš svetainėje padėjau knygą į šalį ir pagalvojau, kokia esu laiminga, mylima ir saugi. Tikriausiai tai ir reiškia, kad mes abu suaugom, išmokom bendras pamokas. Ir tada Dievas nusprendė jį pasiimti, o mane paliko toliau mokytis gyventi vienai. Ačiū Vytautai už tavo besąlyginę meilę, ištikimybę, perteiktą išmintį ir gerumą. Aš visada tave mylėsiu mūsų vaikuose ir jei duos Dievas anūkus. Iki pasimatymo mano likimo žmogau, ilsėkis ramybėje.